Treneri, pirmasis pralaimėjimas šiame Top Sport lygos sezone. Koks būtų jūsų komentaras? Žinot, kai pralaimi rungtynės, toks jausmas, kad tau kažkas nulupo odą nuo širdies. Kada laimi rungtynės, tau priklauso debesis. Gaila, kad mūsų žaidėjai šiandien neskraidys padebesiais. Sveikinimai Transinvest. Jeigu jie laimėjo, reiškia, jie buvo vertesni. Kas liečia mus, gaila, kad suklydom būdos aikšteliai antram kėliny, kuomet Transinvestas pasiekė įvartį. Toliau bandėm ieškoti savo kontrargumentų. Norėjom būti drąsus, norėjom būti aštrus. Tikrai nebuvom sutikę su tuo, ką mes matom švieslintėje. Bet futbolas toks yra dalykas, kad gaila, bet šiandien mes pralaimėjom. Na, toks negeras ženklas jau ir prieš rungtynes nutiko Martynas Dapkus. Gal žinot, kas jam nutiko ir kiek tai pakeitė jūsų rungtynių galbūt tėkmę? Žinot, tai ne tik, kad kiekvieną savaitę kokią naujieną, bet vis kiekvieną dieną turim po naujieną ir šiandien jo po apšilimo gavom tokią žinią, kad na, Martynas negali tęsti rungtynių ir greit padarėm, išleidom Kristupą, bet tikrai esu juo tikrai na, patenkintas ir taip kaip jisai sulošė tiek gynyboje, tiek bandė pradėti atakas mūsų, aš tikrai esu Kristupu patenkintas, bet na, gaila dėl Martyno, kaip ir dėl kitų žaidėjų, kurie šiuo metu pas mumis yra lazarete. Na, traumų visada, aišku, būna kiekvienais metais, kiekviename sezone, bet dabar yra dar tik penktas turas. Ar pamena tokią situaciją, kad praktiškai jums iš traumuotų žaidėjų susideda beveik visas vienuoliktukas? Visas vienuoliktukas, jo, tai va, na, tikrai ieškom atsakymų, kodėl, kas, kaip, dėl ko ir tikrai tokia situacija. Ir iš vis, na, tie klube per 4 metus nėra buvę tokios situacijos, taip kad, na, bus nelengva, bus sunku.